Labadiena visiems visiems, kurie esat neabejingi mūsų tautos, mūsų krašto etninei kultūrai. Noriu papasakoti apie vykstančią projektą etnokultūrinę lekciją Misija įmanoma 2 į pusėjusias veiklas. Šis projektas yra tęstinis. Pirmasis buvo vykdomas pernai metais. Taigi, viskas prasidėjo jau rugsėjo mėnesį. Projekto pavadinimas žodis injekcija parinktas sąmoningai taip, kad atspindėtų etninės kultūros gaivinimą, supažindinant su mūsų krašto etninėmis vertybėmis, kurios stiprina žmogaus tapatybės suvokimą ir savo šaknis. Mes stengiamės užkrėsti folkloro virusų ir ypač norim skleisti mūsų tradiciją jaunesniems žmonėms ir sudominti juos. Šiandien norim pasidžiaugti jau vykusiomis projekto veiklomis. Artėjant Baltų vienybės dienai, kuri tradiciškai švenčiama ant Moškėnų piliakalnio, mes sugalvojame edukaciją, kurios Rokiškio mokyklos darželio Ąžuoliukas moksleiviai ir jaunuoliai iš Rokiškio profesinio mokymo centro, vadovaujant, patariant, auksarankiai, Daliai Ziemelienei iš Rokiškio kultūros centro bajoro padalinio kūrė šiaudinių skulptūrų ansamblį. Dalės skulptūros puošė šventę jau tikrai ne pirmi metai. Apie baltų ženklų simboliką pasakojo Rokiškio kultūros centro priemiesčio padalinio Kavoliškio organizatorė Rasa Bimbenė. Štai dar vyksta edukacinės programos. Šiaudiniai įvairūs simboliai ir statom jau ženklą. Ir rugsėjo 22-ąją per rudens lygiadienį, kai diena susilygina su naktimi ant Moškėnų piliakalnio, su apeigomis, šokiais, ugnimi, dainomis, žaidimais šventėme Baltų vienybės dieną. Šis dalios su pagalbininkais sukurtas šiaudinių skulptūrų ansamblis Ugnies monologas, liepsnuojančios šiaudinės skulptūros, tapo šventės ant piliakalnio kulminacija. Apie baltų simbolius ir apeigas dalinasi žinovė Eglė Jočienė. Visą tai sukūrė tikrai ypatingą šventės atmosferą. Šventėje dalyvavo Rokiškio kultūros centro folkloro ansamblis Saulala ir svečiai šokių kolektyvas iš Lovičių miesto Lenkijos Respublikos. Vienas iš projekto uždavinių yra mokyti vaikus, mokyti jaunimą liaudės šokių. Kad jie pasklydę po visą Lietuvą, o gal net pasaulį, išneštų su savimi tautos tradicijas. Norėtumėm, kad jaunimas mokėtų liaudės dainų tradicinių šokių. Todėl jau nuo rugsėjo mėnesio buvo vykdomos tradicinių šokių edukacijos. Pirmąją edukaciją vyko Rokiškio senamiesčio pradinėje mokykloje. Ją vedė Aušra Kežutienė, Vengerinės folkloro ansamblio vadovė. Išmoktus šokius vaikai su savo tėvais galėjo šokti kartu su rajono folkloro ansambliais. Etninėje akcija Visa Lietuva šoka metu, kuris vyko Rokiškio miesto gimtadienio šventės metu Šepkos parke. Spalio mėnesį jau vyko edukacijos pandelyje gimnazijoje ir universaliaus daugiafunkcijo centro salėje. Edukacijas vedė Rokiškio kultūros centro folkloro ansamblį Saulala. Ir dar lapkritį vyks toliau edukacijos Juodupės gimnazijoje ir Tumo Vaižganto gimnazijoje.
Kaip matot, skaidrės jau yra iš karpinių edukacijos, kurie vedė Gita Kolosovienė ir jos dukra Rūta tęsinti mamos tradicijas. Tai, tai prasidėjo vakarojimas drauge, prieš pat vėlinės, Rokiškio kultūros centre, o iš edukacinio užsiėmimo visi parsinešė po dekoruotą vėlinių žvakę. Vėliau su folkloriniu ansambliu Gastauta visi dainavo vėlinėms skirtas dainas, giedojo sutartines, vakarojo ir tas vėlinių vakaras tarsi pratėsi daugiau kaip 30 metų Rokiškėje organizuojamų vėlinių vakarų tradiciją. Tai kągi, mūsų pradėjęs projektas tęsiasi. Šiandieną mes vaikščiojom Respublikos gatvė, kuri vadinama Langinių gatvė, galbūt dar ne visai vadinama, bet jinai bus vadinama. O dabar visi sveikiname jūs susirinkusius čia į Rokiškio kultūros centro salę, į tradicinę folkloro šventę Aušta Aušrelą. Myli savo kraštų, dainas ir šokius, ir kalba savo tarmiu. Čiūta susikūrė 2015 metais. Ansamblį dalyvauja apie 40 vaikų ir jaunimą. Kad jie gėda sutartinės, kudučioja, pučia ragus, konkliuoja, norinčių grot liaudės instrumentais vis daugėja. Už tai, kad geras pavyzdys užkečia. Šiais metais folkloro ansamblis Čiūta paskelbti 11 respublikinių vaikų ir jaunimo liaudės kūrybos atlikėjų konkursą tradicijų paveldėtojai laureatais. Iš tikrųjų yra svarbu nepamiršti savo tarmės tradicijų. Taigi, senai jau, manau, kad pasiruošys gražus Zarasų kultūros centrą, vaikų ir jaunimą folkloro ansamblis Čiūta. Jam vadovauja Čiūtai vadovauja vadovė Diana Skvarčinskaitė. Thank you.
tėvas ir kaip tėvas savo sūnų prašo. O tais visų šventę, visų šventų dieną, nepalės braliuko mūsų anį vieną, nepalės braliuko mūsų anį vieną. Ažo tėvas sūnų, ratas pasadinis, pasunelis veikia, tėvų apskabinis, pasunelis veikia, tėvų apskabinis. Šalėlių, švies visiems, Sauliute, švies ir kareivėlė, švies visiems, Sauliute, švies ir kareivėlės. Zarasų miestelis, graži brukavotas, amuso braliuko ašara mazgotas, amuso braliuko ašara mazgotas. Jaunas mergelė
Norim labai labai padėkoti, labai labai tiem gražiam jaunimui, kuris iš tikrųjų gal paliks kažkokią tai, nežinau, vasylą, kad ir pas mus Rokišky. Ar atvimtų atsisukurtų toks saugus kolektyvas. Taigi labai ačiū jums ir dovanojom Rokiškio sūrį. Sūrio. Jūsų mikrofoną, mes irgi labai labai norim, kad Rokiškis suskurtų kas nors vaikų ansamblis, vaikų ar jaunimą, dėl to, kad mes nebeturim kaimynų, kad galėtumėm iš vaikų ar jaunimą kviestis pas savo renginiuos. Tai draugavim su Kupiškiu, Kupiškis vis atvažiuoja, nu, biški Utenos dar lyka, bet labai nebedaug, Visagini nieko nebėra, Ignalina irgi nieko nebėra, dar Vilnius biški atvažiuoja, kas čia dar pas mum atvažiuoja, nu, Klaipėda, Laukuva, o jau aukštaitėje vat ir dimsta. Tai labai labai kviečiam, kad suskurtų pas jį. Nu ir mes labai džiaugiamėms, kad mūsų šventę atvyka folkloro ansamblis iš Pasvalio kultūros centro Raks. Labą dieną, mėly rokiškiečių. Aukštaitį didžiuoja savo puikius ir didingas dvaras. Ir kiekvienas dvaras tikriausiai turi savo legendą. Ir mes turim dvaro, kuris yra Joniškėlį. Jame gyvena dvarininkai Karpi. Ir mes šiandien norim papasakoti apie Joniškėlę dvarą ir ją šalimas esančią parką legends. Prašom pažiūrėti. Eina žmonės, rogios pjovi. Oh, yeah.
ir marš prie darbą. Nes man sakė, jeigu rugių nenupjausit, atlyginimą nebegausit, vate. O tu mums nebeįsakinė. Mūsų poms karks visiems mužikams davė laisvę. Ir da žemės ruželį atvejė. Toli prašom su mums elgtis pagarbė, esam laisvi žmonės. Tiek, bet dalyta apie tave padainuosite. O kai aš ėjo per kamaro vieno ir te atrado podinėsų pieno, ėmio graibyt smetono laižį nuo visų podinių. Ėmio graibyt smetono laižį nuo visų podinių. Vinyar!
labai visokių keistų dalykų dedas. Sako, jeigu žmonės tai dirbti, jie vien kitiem mėgs pasižiūrėti, nulaidė, ar jis dirbti. Sako, kad jau buvo labai tokių keistų nutikimų. Ati buvo, ati nebuvo, aš nežinau. Bet aš jau papasakos. Mūsų pons Karks norėjo turėti pat gražiausią parko ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. Pasakė geriausi darbininkus, kurie suplanavo parko, kurie susodina medis. Tikrai tas parks buvo labai gražus, bet medžiai neauga. Ir pons Karks nusiminė, nu, jeigu nelemt, tai nelemt. Nebus ta gražus parka, bus gera ir tik. Bet vieną dieną pas pono Karį atėjo Tijūnus Pšidvilskis, kuris sako, ponė, žemė reikalavai aukų. O kokios dabar tos aukos? Sako, o Pšidvilskis sako, ponė, reikia nekaltų vaikų krauja. 7 berniukų ir 7 mergaičių. Pons kaip ir davė tuo įsakymu, nes labai reikėjo tą gražus parką. Bet kas dabar įvykdė su egzekucija? Taigi vėl Pšibilskis ir sako, aš tai padarysiu. Atvedė motins su ką tik gimusias kūdikė 7 berniukas ir 7 mergaičių atvedė ir Pšibilskis juos nužudė tos vaikus. Ir tuo krauju palaistė melsį. Iš tikrųjų, liepos pradėjo aukti ir aukštyn, ir gražios. Tos liepos buvo susodintos tarsi kambarį tenai ir galės sutikti įvairiausių ponų. Ir orkestrai groja, ir arbato ponai gerdavo. Bet buvo motinos, ką prakeikė, sakė, kol tu bus gyvs, tu nebus laimingas ir mūsų vaikų krauju čia yra viskas palaisto. Tie medžia, kad ir bus, kad ir žaliuos, bet tu nebus laimingas. Taigi va, šitoks nutikimas buvo. Tai aš dabar nežinau, ar čia ta teisybė, bet tie medžiai tik rau ir dar šiandien jau. Renda gegutė palabindama, pulkus ir ratų paramindama, ranka lylėlė, oi lylėlė, pulkus ir ratų paramindama.
pjaustyti tokių. Kad bonus rūpinasi par, tai ponkite neturėjo tūkstančių rožių rožino. O negodavo, mes mergelas eidavom, kur žėlių raviai. O tie gražiai motinėlą mani užaugina. Yeah.
Thank you.
Visada sulaukiam ir savo rajoną pasturistų, taigi tikrai mes jūsų neužmiršam ir kviečiam visus. Kviečiam visus Sėman, Rokiškio kultūros centrą, folkloro ansamblius, Kastalta ir Saulala. Kviečiam Pandėlę universalaus daugiafunkciją centrą, folkloro ansamblį Sabulėlą, Petram vadovauja Jūratė Bagužienė. Kviečiam Sėman, folkloro ansamblį Žiobiškę, Vengerinę, Petram vadovauja Aušra Kežutienė. Taigi visi draugiai, ir mes čia, ir jūs saliai sudainuoti mūsų tradicinį šventės dainų Aušta Aušrela. Aušta Aušrela, gerai diena. Thank you.
šokusi. Ačiū visiems kolektyvam. Ačiū jums, mėly, žiūrovai. Kad tik nesimum ir dainoj, ir šokim.